Kaip liūtukas ir vėžlys dainą dainavo. Gyveno Afrikoje liūtukas. Jis buvo vardu? Taip, jo vardas ir buvo R. Kartą jis išėjo į dykumą pasivaikščioti ir sutiko... Didį vėžlį. Vėžlis kaitinosi saulutėje ir niūniavo savo po nosimi linksmą dainelę. Girdit? Prieš saulytę aš guliu, į saulytę aš žiūriu, vis guliu ir guliu, į saulytę vis žiūriu. Kokia graži baidatė, prieisiu arčiau. Jis priejo arčiau, o vežlį savo po nosimi niūniavo ir liūtuko nepastebėjo, nes iš malonumo buvo užsimerkęs. Nes raganosis nosis eina, krokodilas dilas plaukia, tik tai aš vis guliu. Į saulytę vis žiūriu. Liūtukas prisėlino visai arti, atsigulė ant smėlio šalia vėžlio ir pakėlė vieną ausį. Taip, kad geriau girdėčiau. Čia liūtukas prie manęs, jis vis kraipo ausytę. Tik tai aš vis guliu. Į liūtuką nežiūriu. Vėžlys pabaigė dainuoti ir atsiverkė. Labas, aš didysis vėžlys. O tu kas? O aš liūtukas rmiau. Man labai patinka tavo dainelį. Prieš saulytę aš tupiu, į saulytę aš žiūriu, aš tupiu ir tupiu, į saulytę vis žiūriu. Ne tupiu, o guliu. Tai tu guli, o aš tupiu. Raganosis nosis eina, krokodilas dilas plaukia. Tik tai aš vis guliu, į saulytę vis žiūriu. Ir šiuo? Vis dėlto reikia dainuoti guliu. Juk aš ją sugalvojau. Kaip aš galiu dainuoti guliu, jeigu aš tupiu? O tu atsigulk ir viskas bus teisingai. Tu gulėsi ir dainuosi. Tik tai aš vis guliu. Man nepatinka gulėti, man patinka lakstyti. Blogiausio atveju tupėti. Tu juk gulėjai, kai prie manęs prisėlinoje. Aš gulėjau tik, kad pasiklausyčiau dainos. Aš galiu tik ypatingais atvejais. Nu, kaip tu mėgi? Gal tupėdamas? Ne, aš mėgu gulėdamas, bet kai mėgu, juk nedainuoju. O tu įsivaizduok, kad mėgi ir dainuoji. Pamėginsiu.
Давай. Пройдите наш пройдю. Сначала. Привет. Меж саулита гулю. И саулита ожурю. Меж гулю и гулю. И саулита визжурю. Стал то, что это сильно, аж мне гуси мерки, стыги не галю матить саулитис. О то те мерки рисивайсто, как неги отмертомис акимис и дайнуай. Герой помегинсю. Рогоносис носис эйна. Крокодилас делас плаука. Никаяш визгулю. И саулита визжурю. Куда бы ты мог я насаш не дарю, дай бы тебе зовя? Челю тука с приаманяс, если с край паузитяс, так-то я не сгулю, и лютука не журю. Ой, какая гражда дайна! Тесёк мастаби дайна! О, дабар! Повежинг мане герай! Ha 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 ha!